akmens sūnus ir milžinas. Grąžinsime ugnį žmonėms. Kad tik sulauktume sos ruko. Kur Nartos vyrai, galiūnai, kas nutiko? Milžinas įnišas pasigrobė ir šviesą, ir šilumą. Tai grūdus... Tai ugnį iš mūsų pagrobę, kur teisybė? Teisybė ten, kur nugalimas priešas. Kas jums, broliai Nartai? Išgelbėk mus, sosrūkai. Užkurk ugnį. Sušildyk mus. Ačiū, sosrūkai. Ačiū.
Aš iš žmonių giminės, bet negudruolis. Saugokis manęs. Man saugotis tavęs. Kas tu? Aš nartu piemuo. Ieškau arklių. Paleisk mane. Na ne. Tu pirmiausia man pasakyk, kur galima rasti sosruką. Tai jis turbūt pagrobė ugnį. Aš juk piemo ir niekarto jo nemačiau. O ką tu esi girdėjęs apie sosruko jėgą? Tu net nesugebėtum žaisti jo žaidimus. Imk ir parodyk. Gaudyk. Geras susijėmimas. Nuo jo kakta tam pakitesnį. Dar ką nors sugalvok. Įsižiok, gaudyk. Įsižaidimas geras. Jis man patinka. Tik sunkesnis galėtų būti. Pasisodink mane ant peties. Įbrisk į vandenį. Dabar pūsk stipriau. Užšaldyk jūrą. Išeik. Pūsk stipriau. Ne visas properšas užšaldė. Na, įnišai, išeik į krantą. Dabar turbūt atėjo man laikas mirti. Na, neužauga, imk mano kalaviją, nukirsi man galvą. Nusikratyti. Kirsk mano galvą ir tavo gyslomis tekės milžino jėga. Pasilik savo naikinančią jėgą. Tik žmogaus jėga verta pagarbos ir šlovės. Šlovės